aš ten buvęs 100 kartų, tikriausiai ir jūs, jeigu pradėjot savo veiklą. Toks vadinasi ratas, kuo daugiau galvoji, tuo daugiau dvėjoji. Kuo daugiau dvėjoji, tuo mažiau darai. Kuo mažiau darai, tuo daugiau galvoji. Ir tasai sukasi ratas, sukasi ir galų gale, pasižiūrėjus dienos eigoje, pažiūrėjau, kad tu nieko nepadarei. Tai aš ten buvęs tikrai daug kartų ir žinau, kas irgi verslų užsiema, yra ten buvę daug kartų. Ir šitam rate svarbiausia yra vėlgi daryti, nes kartais būna, kad kaip čia, ką aš pasakysiu, kaip čia paskambinu, ir tai pradėm galvoti, o gal čia vis dėlto ne, o gal aš nemoku, man gal reikia kažką paskaityti, man reikia kažkur tai pasigilinti. Tada aš nedarau veiksmų, kurie veda prie rezultatų, kuo mažiau darau, tada vėl pradedu galvoti ir užsisuki tam rate. Tai visi tikriausiai irgi, kas užsiimat savo kažkokių tai verslų ar veiklą, tai tikrai tame yra prasmė, nes verslė dažniausiai pradžioj mes turim kažkur, tai ar ne, jeigu tu ypatingai pradedi, tai faktas, kad tu ir turi ieškoti klientų, žmonių, daryti tam tikrus veiksmus ir jeigu tu neturi mentoriaus arba atsakingo kažkokio tai žmogaus, kuris tave pažiūrėtų, kaip tau sekėsi, tai mums įdarbinti save yra, patikėkit, labai nelengva.